Sveiki visi, su jumis vėl, aš Baltadėtus, šiandien nusprendžiau pradėti jos po biškį sportuoti. Tai nežinau, kiek man, kaip man seksis, kaip ateity ilgai filmuosiu šią rubriką. Taigi, prisidėtau naują rubriką, sportuojam. Šį kartą pabandysiu padaryti pritupimus. Kaip manote, kiek aš padarysiu pritupimą? Aš manau, kokius gal 4-5 ir padarysiu, o gal ir daugiau. Na, pamatysim viską video eigoje. Tai ką, gal pradėkim? Nu, davai, pradėkim. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvidešimt, dvidešimt vienas, dvidešimt du, dvidešimt trys, dvidešimt keturi, dvidešimt penki, dvidešimt šeši, dvidešimt septyni, dvidešimt aštuoni, dvidešimt devyni, trisdešimt. Fū, 30 pritupimų padėjau, galvoju, kad padarysiu kažkur tai 4-5, o padarėjau beveik 30. Žukutis atėjo mane pagirti, į vos bučkį nedavė. Taigi padarėjau 30 pritupimų, tai kaip, atspėjote ar ne, tai pakomentuokite komentaruose. Tai visamės buvo Baltadėtus, iki karto.